Ką komentaras, žinokit, matėt, kokios rungtynės buvo nervinės. Pirmos rungtynės, kur pralaimėjus namie gali gauti labai tokį, kaip sakant, blogą pradžią ir blogą startą ir blogą, nežinau, viską, kas blogą gali, nes antras gali pralaimėti trečias ir tada pradeda labai tai svarbu, ypač namie. Išvykoje tu gali sau leisti pralaimėti tas rungtynės, bet kai šiais metais, aš manau, tas LKL bus toks irgi vėl nenuspėjamas, tai ta mūsų pergalė labai svarbi yra, bet aš noriu ką pasakyti. Po 5-6 rugsėjo, kai mes žaidėm Kėdainiuose, tai mes padarėm labai didelį žingsnį į priekį, nes ten buvo nežaidimas tas turnyras, bet piktumai, dideli nesupratimai, dabar yra momentų. Ir aš suprantu, aš gal net kartais per daug čia, kaip sakant, tų emocijų reiškia ir žaidėjams sakai, nes jie atėję iš vis 3 savaitės į naują sistemą, aš paklausiu, ar jūs taip žaidėte, jie niekada nežaidė. Ir aš iš jų gal kartais per daug reikalauju, bet aš manau, mes susitarę, kad aš kaip bebūsiu, jie gerai reaguos ir svarbiausia, sakau, viduj padarytą atmosferą, kad nebūtų vienas kitam priekaištų, kad žaidėjai žaistų, treneris treniruotų. Tai treneriai, žinom, kokia buvo sunki vasara, sunki komplektacija ir kad turėjot netiek ir daug laiko pasiruošti sezonui. Ar nustebinot save šiandien su tokiu žaidimu ir tą pergalę? Aš sakau, aš labai bijau šitų rungtynių, nes mes turėjom tik 4 draugiškas, iš jų 2 gal tokias Kėdainiuose, 2 su dubleriai, su estų komanda, tai buvo tikrai silpnesnio lygio komandos ir tas mūsų žaidimas, kaip aš labai tikrai, aš sakau, labai bijoju šitų rungtynių, bet kaip parodė rezultatas, viskas, matyt, kaip tokie amerikietiški kalneliai, 10 pabėgam, lieka 3, ten 10 vėl 3, nu, Kėdainiai, žinot ką, jauna komanda, bėganti, norinti laimėti. Aš net nežiūrėjau, pavyzdžiui, statistikos, aš manau, mūsų visai neblogas tritaškių turbūt procentas buvo ir, aišku, Ivanas mane nustebino šiandien. Bet jeigu taip atvirai, tai aš iš jo, vat, kitas rungtynės gal jis nebus toks. Bet jis yra tas žmogus, kur laisvas tikrai mes. Ir jis gerą metimą, tai komandoje, aš manau, gerai turėti, aišku, norisi iš mažiuko Maiko daugiau truputį, kad valdytų. Dabar jie, kaip žiūrint, daugiau tie žmonės, kurie aplink save žaidžia. Bet sakau, labai trūko laiko ir trūko ypač tų dalykų, įsikeitimų, kur mes turim nustumti kamuolį, paduoti, pat tų trūko, tų dalykų. Jau gėla gerai su. Visi žaidėjai, ką žaidė, pelnė taškus. O tai yra labai svarbu, 9 žaidėjai pelnė taškus, tai aš manau svarbu. O kalbant apie kitus naujokus, Mičovičių ir ypač Marelyje, kaip vertinat jų gynybą, nes atrodo, kad tai buvo problema. Jo, Mičovičius irgi šiandien, aš manau, nesusimetė savo tų metimų, jis tikrai geras yra snaiperis, bet nepataikė kažkur savo, aš jam ir sakiau, patyrė žaidėjas ten. Kalentro kėlinuko iš centro metą šokti, nu kam? Tie padėjimai, jeigu tu esi silpnesnis ant sauselio, tu turi neduot priimti. Tai bet, suprantat, mes ir taip, jūs neįsivaizduojat, mes per šitą savaitę, kiek aš jiem naujovių pasakiau, dabar kai aš paimu viską atsuku atgal, tai per 2 paskutinės dienas, ai vyrai, atsiprašau, nepasakiau, kad jeigu Kelašius mažiukas turi bėti. Ai vyrai, jeigu, žinokit, aš manau, kad jiem tiek buvo informacijos, aš mačiau jų veidus. Bet atsakau, aš visumoju pagal tai, kaip mes atrodėm pasiruošime ir ką mes padarėm per šitą savaitę, aš labai patenkintas. Ir labiausiai patenkintas, aišku, pergalė. Užsiminėt apie Taurą, Jogėlą, atrodo toks tikras kapitonas. Ir jūs ramina, ir aikštėje, ir labai emocingas. Tai taip ir turi būti. Nebūtinai Tauras. Visi yra mes, kai šeima, komanda. Aš matau, kad blogai pasakau, jie turi čia. Pas mumi nėra tokio dalyko, kad kodėl žaidėjas negali treneriui pasakyti. Jis mato iš vidaus, jis mato pačioj komandoj, kai žaidikas geriau, jis net gali patart. Tai pas mumi, aš manau, taip ir turi būti. Ir kiek įtakos turėjo tie atsarginiai krepšininkai, nes jūsų žaidėjai nuo suolo pakėlė pelnę 53 taškus, varžovų tik 26, tai čia dvigubai daugiau. Nu, tai... Tas suolas ilgesnis jūsų? Kaip? Suolas ilgesnis nei varžovų? Ne, nu tai aišku, čia labai Rosa prisidėjo prie to ir jo gėlą. Du žmonės, skaitykit. Tai, bet aš manau gerai, mes pernai tai pradėdom, šiais metais pradedam su Kreišmontu. Jis vaikis tikrai nusipelnė, kad būtų aikštelėje, tik dar truputį jaunas, bet tikrai ten atkovojo kamuolį, viskas gerai. Tai dabar dar turėsit šiek tiek laiko prieš antras rungtynes. Kokius žingsnius norit žengti, ką norit pagerinti dar žaidime? Mes norim pagerinti savo savitarpio tą supratimą. Ta prasme, daug šiandien buvo kamuolių, kur mažas prieš... stojo didelis prieš mažą, netidėjom. Tai aš manau, vienas iš pagrindinių tokių dalykų, kur šlifuot. Tai ir šiandien dar treneriui įsirašėt, jau kaip sakant, gavo techninę pražangą, kiek per sezoną gausit šį sezoną? Aš manau, kad reikia pradėti su techninė, tai gal sezonas bus toks lygesnis. Nemačiau, kada mane įspėjo, aš galvoju, kad neįspėjo dar. Tai leidot savo šiek tiek pačiu? Leidau. Ne, aš jums sakau, pirmos rungtynės. Jos ant tiek buvo, pažiūrėkite, iš abiejų pusių nerviškos tokios. Jos tikrai buvo nerviškos. Ir įsivaizduokit, man pačiam žaidėjam pralaimėti namie prieš Kėdainius, nu mes, tegu neužpyksta Kėdainiai, bet mums labai būtų blogai, jeigu mes būtum pralaimėję. Ir emociškai, ir viską, ir pasitikėjimo prasme. O dabar važiuojam toliau. Tai pirmą gavot, kiek gausit per sezoną techninį? Nu, blemba, norėčiau iki 10, nes labai daug kainuoja. Labas vakaras, sveikinu visus krepšinio mylėtojus su naujoju BC Vilkal čempionatu. Linkiu visom komandom rodyti gražų akį krepšinį ir išvengti traumų. Apie rungtynės, pirmas kėlinys taškų lenktynės, atrodo ir ta komanda susikūrė metimus ir kažkurio momentu sustojom, kažkurio momentu pergudravo mūsų Jonava. Nukirtinėjo mūsų derinius, nepasinaudojom jų klaidom, o jie mus baudė. Ir labai, sakyčiau, procentaliai labai gerų procentų baudė, nes būna dar, kad tu suklysti, žaidėjai iš toli nepataiko, mūsų žiauriai šiandien baudė, bet čia tik tai patys kalti ir nieko daugiau kaltinti negalim. Ir ką, parodė, kiek laukia darbo toliau. Kas būtent, ką labiausiai norit pagerinti per prieš antras tas rungtynes, per tą atkarpą? Yra daug dalykų, bet skaitimą žaidimo mums labai. Mes suprantam, kad turim žaidėjų naujų iš universitetų, naujokų, bet yra labai daug neraminančių dalykų ir kartais tuos dalykus labai sunku yra perteikti per treniruotės. Vėlgi naujas varžovas įneša naujų situacijų, naujų derinių, naujų visko, tai vat mūsų tie skaitimai, bet čia mūsų trenerių toks darbas ir turim kuo greičiau koreguoti, nes tikrai šiandien nebuvo toks krepšinis, kokį norim matyti Nevėžio bet komandai. Ketvirtą kėlinį gerai pradėjo, ten buvo galimybė kabintis varžovams techninė, nesportinė, 4 taškus pelnėt atakos metu, bet po to tarsi sustojot. Kas būtent ten atsitiko per ketvirtą? Manau, kad tas momentas, kad mes atradom penketą, nestandartinį penketą bei žaidėjo, bet tikro centro puolėjo, sulyginom sudėti, pradėjom keistis, ieškojom vadinkim, trečio varianto, pirmi 2 neveikė gynyboj, atradom trečią variantą, bet manau, kad tie žaidėjai per ilgai žaidė. O kai yra adrenalinas, norisi, atrodo, jos laikyti. Ir ten iš tikrųjų priartėjom ir ten gavom po tokios klaidos tritaškį, kur turėjom susikeisti, nesusikeitėm, tada neužpuolėm, vėl gavom ir labai greitai vėl patapo 10 taškų. Tai šio laikiniam krepšiniui ties 10 taškų labai greitai iki 3 ir atgal sviruoja. Kiek pražangos turėjo įtakos, nes Kelečių žaidė geros rungtynės? Neturėjo. Ne. Ta prasme, kažkiek įtakojo Jonavos sudėti dėl jų pražangų, bet mes tai rotam žaidėjus, Kelečius atžaidė 8 minutės iš eilės su 4 pražangom ir nespėjau, jau žaidėjas keitė jį, norėjo pakeisti, duoti minutę, atsipūstis, gavo tą 5 pražangą, bet ne, čia tikrai nieko negaliu net apie teisėjimą ar pražangą sakyti, čia tik tai patys, tik tai mūsų žaidimas. ir Bašičius gavo trečią, po to techninę ketvirtą, tai sėdo trečiam kelnyje, Galloway netiek ir daug žaidė. Nebuvot patenkintas jo žaidimu šiandien? Ne, aš kaip sakiau, mes matėt Igną, statėm pirmų numerių, Ignas mūsų buvo įžaidžiantis žmogus, mes sulyginom visiškai sudėtį, mes negalėjom žaisti taip, kaip žaidėm tris kelnius, jeigu tu matai, kad žaidimas eina ne į tavo pusę, tai čia buvo rizika ir tiek.